Rulėtė? Lažybos. Lošimo automatai? TwinsBet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tik tai noriu intro padaryti ir pasisveikinti Europos futbolo čempionato podcast'e, kurį pristato TwinsBet, ir mes kalbėsime su Lietuvos futbolo padargais. Tai yra Nerijus Vasiliauskas ir Ervinas 3.0 Kvitkauskas. Rulėtė? Lažybos. Lošimo automatai? TwinsBet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Dabar apie vestuvės galim varyti. Kodėl nervi pagarba, kas veda vestuvės? Nu, nes aš negalėčiau tikrai. Ten bardakai visą laiką, bliam. Iki 10 yra nuostabu šiaip. Jo, aš žinau. Ne, šiaip, iš tikro, tai aš manau, kad pasikeitė, žinai, aišku, tu čia daugiau patirties turi, bet aš manau, kad yra jau labai daug vestuvių, kurios nu, nebeturi tų senų bairių, senų vaibo. Jo, labai auga kultūra, iš tikrųjų. Daug nėra vestuvių, turbūt jau kur po 3 dienas, arba jeigu jos 3 dienas yra, nu, tai jos tada vyksta ten, žinai, tokiais normaliais tais etapais, turbūt, kai antrą dieną ten jau lieka tokie daugiau artimi draugai ir ten kažkokie, gal net kažkokių ten, nežinau, ten aš esu dalyvavęs irgi, kai ten antrą dieną ten jachtoj, pavyzdžiui, ten varai nidai, ten kokia, žinai, antrą dieną lieka ten mažiau hebrytis, tai kartais ta antrą diena net smagesnė būna, nes, žinai, nėra tų oficialių bairių, visų tų viską, bet šiaip aš tai sakau, respektinu vien dėl to, nu, aš žinau, nu, žinai, daug ir tų žmonių visų pirma, ir visi turi su savo, žinai, bairiais ten. Vienam reikia vienokios muzikos, kitam reikia vienokio bairio, kitam nepatinka gal ten vieta, o dar, žinai, koksai dėdė ten koks nors davęs štuką eurų tom vestuvėm, jaučiasi dar ta, iš vis vienu iš tai ten, svarbiausių ir tada, žinai, prasideda klasika. Visada 2-3 su renginiais yra dirbę, kur tau labai daug patarimų turėtų, kaip jis darytų. Na, taip, o dainų užsakymai. Bliamo, šiaip mano didžiai, žinok, labai gerai tvarkos. Jis yra pasakęs, eurus tipo, ima ir viskas. Yra dvi, tipo, kiekvienas turi vieną dainą per vakarą. Jeigu, tipo, tau paleidžia kažką, nebėda, visi tikrai neina, bet jeigu eini pastoviai, žinai, nes galvoju, kad čia tu geriausiai išmanai, tai, tipo, duot sokas. Labai greitai. Aiškiai sustiguot. Buvo kažkoks šiuvas, kur 200 gal išsileidant per vakarą, žinai. Na, tai. Why not? Ant tų dainų, kur ta ir tai būtų nuskambėjusi. Jo, ir tai būtų. Ta pačia daina. Geriausia, kai jo prašo tokių, kur daug šansų, kad vis tiek pagros ten, koks dabar topė yra, kur didžiais pats net mėgsta tą gavalą, bet ne, taip, žinai, aš paprašysiu, bus mano išrinktas. Bet grinai, jo. Toks, kur jaučia atsakomybę, žinai, iš visus. Jo, tai vat aš sakau, aš tai pagarbą turiu, nes aš negalėčiau kažkada, nu, tipo, aišku, pinigai geri pats turbūt, žinai, neslėpkim. Na, noriu pasakyti, legalu viską. Bet jeigu jau palietėm tą vestuvių temą, tai čia reikia turbūt su futbolo nu, tematika. Geriausias futbolo vestuvės, tai kur buvot? Nebuvau, bet girdėjau iš pažįstamų, ypač linksmoje tokiose Azerbaidžianose kokiuose, kur ten, kur švenčia visas kaimas. Ir ten, nu, ten jau kvies nekvietis. Ir taip aišku, kad visi ateis. Ir taip aišku, kad visi ateis. Ten kvies nekvietis. Tai ten iš tikrųjų linksma. Bet nu, tokie papročiai, nu, tokios tradicijos. Tai yra futbolininkų, kur nori, nenori dalyvauja. Aišku, ten nieko nepažįsti, bet iš esmės vis tiek linksma. Tai mano, nieko draugas, nepažįsti. Mano draugas vienas varė turkiškas vestuvės. Turkijoje, žinai, ten draugė apsiženė už turko. Ir pasako, kaip vyksta, priamba, sako, ten, nu, ta prasme, ten yra tie jaunieji, sako, aš nebeįsivaizduoju, kaip vakaro pabaigoje dar yra gyvi. Noriu tik tai pasakyti, kad šiuo metu kebabas yra valgomas užkuris ir dafiga iš jo turinio yra dabar ant grindų. Ir mūsų jau prieš tai nekartą apkalbėtas Lukas Kulikauskas, kuris žinomas kaip gyvulys dar pravardė. Ir šiuo metu... Žinau, aš pirmą kartą matau, kad tipo žinduolis būtų operatorius. Pažiūrėkit, dar nuo žemės valgo. Jis valgo dabar makylimo keba. Vat aš tokiu prisipinu. Pagal papročius. Čia yra tie... Čia yra va tipinis lietuvių vestuvis. Antrą dieną mišrainio nuo grindų. Žinai, kur per balių pradeda pramušinėti, kad eisiu valgi dar kartą. Pirmą nakties. Va tai kur bet ką varai, žinai. Iš delno salotas. Tie pakai iš rankos, žinai, kaip burgeriu. Su maišeliu valkai. Tai žodžiu, grįžtai prie Turkijos, tai eik, tu sako, ten, nu, ta prasme,
štuką žmonių, sako, kažkas tokio buvo. Ir, ir visi turi ateiti ir pašnekėti. Nėra tai, kaip pas mus, tai dar, žinai, ten, jeigu ten trečias vanduo nuo kisėliaus esi, tai ten pasveikinai, žinai, daugiau mažiau ten ir, ir būna tokių vestuvių, bet dabar jau nedaug. Dažniausiai turbūt kiek, nu, pem, šiam žmonių turbūt toks jau... Bet čia standartas tariba. Absoliutus. Jo, jo. Nei per daug, nei per mažai yra pem, taip, o ten, sakau, štuką ir ištisai, sako, ir, ir, bet yra, šiaip, kas yra fainai, sakė, apie tą tradiciją, žinai, kur kiekvienas dovanoja, bet irgi ten užkisantį, bet žodžiu, kiekvienas dovanoja auksą, atėjęs, tipo, ne pinigus, o auksą, bet auksą ir, ir tą auksą turi pasvert ir kai tu susižymėt, kiek tau atnešė ir kai tu eisi į vestuvės jo arba jo ten sūnaus, jeigu ten, pavyzdžiui, jau ištikėjęs, žinai, nu, žmogus, kuris jau, ir tu pas jį jau neisi, bet tada jo sūnus, tai tu tokį patį, minimaliai tokį patį, jeigu nori gali daugiau, svorio, aukso turi atnešti paskui jam. Nes iš esmės, kas yra, tai atseit yra ta tradicija, kad tu esi kaip ir, tu kaip gauni kaip ir paskolą, tu apsiženį, tu gauni kaip ir iš visų paskolą, visi tau suneša, tu tuo metu 1000 žmonių, tai supranti kokie pinigai. Bobutės paskola. Jo, tu tada, reiškia, nusiperki už tos pinigus namą, taip toliau, nu, pasistai savo gyvenimą. Už tą auksą. Už tą auksą, bet tada tu per kažkurį tai laikotarpį, kai jau eisi į tas visas vestuvės, tu kaip ir tą paskolą po truputį gražini, žinai. Tai blemba, šiaip, šiaip įdomi tradicija. Lo, lemba, visai gal varkė. Bet gyvenimą tai palengvina. Tikrai būsi pakviestas į tas kitas vestuvės, jo, jo. Nes jas turi gražinti. Ne, pažįstat, turkių gerų. Tai dėl to 1000 ir ateina, žinai, paskui. Bet aišku, ten sako, ta auksa dar ten kai kuriuose, kai, ten vėl priklauso, žinai, nuo, nuo regionų matyti. Kai kuriuose regionuose ta auksa ten vos nekabina, tai nuotakai, ten ištisai, ten paskui stovis to kaklo. Ten vos, žinai, nepakelia kaklo. Ten paskui nusiima kažkiek, bet nu, tai dar koks darbas paskui. Tai turi dar viską, vat, susivest, žinot, nes ten, jeigu kažką, žinai, nu... Jeigu štuką žmonių, aš dar žinok, ir gal ir bilietus paleiščiau. Parketinės būtų, žinai, vipukas. Vibas. Guogai stalas. Ir stovinčios, tik šokančios, tik šokančios. Šeškas viršui balkonė. Šiaip tarp kitko buvo Vliama Kenonės, tu esi Tiškevičiaus, man atrodo, kur, nu, žinai, Virgi Šeškus pakviestas. Ten eina ar šeimo žydinys gal įteikinėjamas ir ar kas. Ir laukė girdis, helio, Mykolai, Mykolai, alio, grybukas, ateik čia. Išeina vėdės, treneri, ramiau turbūt, gerai, gerai, turi rūkyti atnešti. Siauri, siauri. Per visą salį. Nebuvo skaitomas grais. Ne, ne, visiškai ne, nebuvo pajaustas kambarys, kaip turėjo būt pajaustas. Ežero dugne buvo kambarys. Jo. Buvot komandžiokų vestuvėse kada nors? Komandžiokų? Pas mane komandžiokai buvo vestuvėse, bet aš nebuvau, neteko. Bet pas mane buvo. Atvežė, normaliai daug? Ten. Batose tai pakankamai prasivežė. Senai buvo. Tų dovanų ten gal grinais daugiau, bet... Kiek tai galėjo būti maždaug? Bet sudėtingiausia tai buvo... Kokias tais laikais tam? Stiklainio neleisdavo to permato mums sienom, žinai, kur jisai. Bet sudėtingiausia buvo tai suplanuotas vestuvės, nes... Tu turi, iš esmės, futbolininko, jeigu daryti vestuvės, tai tu turi daryti po sezono. Po sezono būna šalta ir laukia jau ne kažką nuveiksi, tai yra ruduo. Dažniausiai nu, čia Lietuvos koks, tai sezonai, nes nu, tai europinė. Kadangi Lietuvos tai žaidžiau, tai taip, jau. Tai buvo gruodžio pabaiga arba gruodžio mėno arba lapkričio pabaiga, tai ten sudėtinga suorganizuoti, nes jeigu šiaip organizuoji per sezoną, tai faktas, kad tu gal ir nedalyvausi, atsiprašysi. Bet ir tai nėra gerai, bet ir tavo visi draugai, futbolininkai negali dalyvauti, nes jie turi turą rungtynės ir panašiai. Tai tuo klausimu sudėtinga. Tai todėl visi futbolininkai daro tarp sezonį ir vasarą paleidžia, kada visi gali ten atvažiuoti. Pusė komandos draugų, jeigu sezono metu tokies apsimeta, kad trauma, kad galėtų turėti kaip svečiai. Bliamo, pasitempiu. Nu, arba esi Domantas Sabonis ir tau leidžia. Išskris ramiai, žinai. Bet kalbant dar apie vestuvės, tai šiaip, kažkaip dabar atsiminiau tą 96 metų istoriją, kai čekai keliavo Europos čempionate iki finalo ir tada Karelas Poborskis turėjo vestuvės ir ten nu, nebuvo suplanuota. Galvojo, kad žinai, iškrisim, nes ten nieks nematė jų ten taip toli ir buvo vestuvės suplanuotas, ten man atrodo, tarp ketvirfinalio ir pusfinalio, o jie pateko į pusfinalio. Neplanavo patekti, jo, neplanavo, jie pateko ir tai tada
skrido į vestuvės, apsiženijo, atskrido ten ir su komandos kažkiek tų draugų, žinai, ten viską pabuvo ir grįžo atgal. Bet va toks laibelis čia buvo, ne? Ir grįžo atgal į kempą, pasiėmė pusfinalį ir paskui vis tiek finalę žaidė. Po to įsivaizduoju, kaip turėjo pilt hebra. No. Ja, po to ta antra diena, kai ir vienas sakė, būna daug linksmesnė. Jo, jo. Antra diena jo labai gera būna dažniausiai. Gerų yra. Atsimenim. Gerai, mano mėly pabroliai, apie futbolą. Apie futbolą. Mes labai noris pradėti... Pirštrei futbolą mes su tai, žinai. žiūrėjau, dariau ilgesnės pertraukas. O karė dar va. Kiek aš mūsų... nežinau, kaip reikia kartą, aš tikrai pakarčiau čiuo atėjęs. Ne, nu, dabar tu va, profesionalas, kiek procentų dar būna karimas? Nulis jau? Nebedalyvai? Visiškai niekada. Nebedalyvai? Ne. Okay. Aš net nesu matęs niekada nei kaip svečias, nei... Niekada nesu matęs, kaip tą reikia daryti, sakau, turbūt, kad šiuokę visam laiką paimčiau. Ačiū Dievui. O duonos druska dar būna visą laiką? Šitas labai dažnai būna, okay. Nes dažniausiai, žinai, ten tėvai patys pasiruošia, tai tau nieko nereikia daryti. O pasilaižyti su pusbroliu? Su pusbroliu ar pas nuotaką tek. A, tarp kitko vakar. Kaip tik vakar. Įsivaizduoji, jeigu tipo Kesminas komentuotų tiesiogiai vestuvę, ežtai tai, nemalonu, bet tai būtų. Jis jau čia. Arba jis jau čia. Jums, staik mano mane. Pusbrolis, čia. Sensacija, galbūt. Jums tai staigmena mane. Gerai, kalbam. Na kągi, kalbam. Kalbam apie Šveicariją, Italiją, kol tu važiavai, sakau, nerijau, bet ar man vienam, bet italai tiesiog be prošvų iš jo atrodė, vyrai, susirinkė. Nu, tiesiog, tokia pat reakcija. Apgailėtų. Nes buvo dar iš svečių vakar italas vienas, kur... Na, tai taip, tik tai va. Mamma mia. Teko komentuoti tas rungtynes ir norisi tos italus kažkaip, nu, pateisint kažkaip, nežinau, netinka žodis užjausti, bet kažkur tai ieškai tų priežasčių, kodėl jam taip nesiseka, arba čia va, tuo jie persilaužė ir pradėjo žaisti. Tik užkasti, o bet kada iš šveicarų vartus pavangiausias momentas, jų pačių smūgis į savuosius vartus ir į virusą. Ir vienas tik tai per visas rungtynės į vartų plotą pačių italų, tai supranti, kad nu, ne. Toks jausmas Fabianas Šeras, žinai, galvoja, ble, man tiek jau neįdomu, gal įsimušiu, bet... Gal intrigo šiek tiek. Kiek sukrūtės, žinai. Gal nors taip išjudinsime iš čia juos, nes ta gynyba jau nuobodų. Bet tikrai, ble, man, nu, bet čia dabar, kai pagalvoju, viską taip sudėlioju, žinai, tas lentynėlės, nu, nelabai ir stebina, nu, yeah. Grupė tapė, nu, ką... Ten šiaip netaip išstenėjo prieš Albanus. Su Ukrainais jie, tai neimkim nu, tai... grupio etapo, paimkime galbūt Ervinai nu, bet tą ten, žinai, Ukraina ten... lygiasias, kur teisėjai padėjo ir jie antrą vietą nebūtų paėmę. Nu, bet ten, žinai, ten dar būtų vėl turėjo tą grupio etapą išėję, gal ten, šiaip aš nesakyčiau, kad jie su Ukraina ten blogą mačą žaidė, aišku, kažkiek ten toksai jau buvo ant lygių labiau, bet, nu, aš gal labiau grįžčiau, žinai, konkrečiai į Europos turnyrą. El su Albanais. Tu galėjai 90 minutę prasileisti įvartį ir sužaisti 2-2 drąsiai. Taip, drąsiai. Ispanai tave ten valtuzino taip, kad tu galėjai 3-4 išsiimti. Ten 0-1 yra pergalė į talą. Ir nebūtum pasakęs, kad neteisinga. Su kruatais tu išsigelbėjai 98 minutę, kai tavo vidurio gynėjas viską padarė ir parito kamuolį ir į 9 pataikė Zakanį, kur irgi nebūtinai pataikės kiekvieną darbo dieną. Ir 98 minutę. 98, kur mes daug kvestionavom, ar tikrai 8 minutės ten tas pridėtas laikas. Ir dabar dar žinom, kad italai, realiai, jeigu ne tas įvartis, tai po to, kai viskas susidėliojo, kai kartvėlai net nebūtų patekę. Kaip trečia komanda būtų likę už borto netgi. Tai nu va, tiesiog, žinai, samapas, žinai. Šveicarai pribaigė leisgyvi, žinai. Nu, iš esmės taip. Labai geras apibūdinimas, tiesiog. Kvepavo dar, žinai, ant aparato prijungtas atėjo ir... Bet pribaigė iš karto matėsi nuo pirmų rungtynių minučių, kad, nu, neveltui, sakiau, jeigu bent akimirkai galim pagalvoti, kad jau šveicarai yra šių rungtynių favoritai, tai italams žiauriai bloga situacija. Nes iš esmės, nu, tarpusavį ten rungtynės paimint istoriškai, kaip nori. Kaip nori, kokias nori pjūvės dėliok, nu, italai turi būti favoritais. Taip. Jie prieš šias rungtynės nebuvo toli gražu jokiais favoritais ir tą pamatėm jau ir po rungtynių, kad, nu, šansų jokių. Čia dar girdėjau, kai komentavai, žinai, sakai, bręsta įvartis ir ten krito. Ai, po 30 minutės. Jo, bręsta įvartis, sakai, ir jis ten krito, bet man tai antras įvartis gražus labai toks. Jo, gerai, uždėjo. Toks net atrodo ne tiek iš jėgos, bet labiau perkelė tą vartininką taip gražiai.
Jo, ne vieną įsmeigęs esu tokį iš tikrųjų. Esi, ne? Bokalą. Panašiai įsmeigęs. Aš net nesu iš rankos taip įmetęs į vartus niekada. Nu, daug šansų, kad ir nepavyktų. Ne, bet šiaip tai įvartis antras jo labai gražus, bet vėl kas krenta į akis tos tendencijos. Nu, italai 23 sekundę praleido tada prieš albanus. Čia 27 sekundę antram kelnynu. Tai tu reiškia kažkur neįsijungi į rungtynės, akivaizdžiai. Tu reiškia tos tavo pradžios ar po pertraukų yra labai prastos. Nu, tu dar 27 sekundę praleidai įvartį, tu pradėdamas iš vidurio. Italai patys pradėjo iš vidurio ir tu su kamuoliu ten turėtų 27 sekundės dar prabūt, žinai, o ne tai, kad jau kalbam apie tai, kad su albanais irgi tas pats ten užribi kažkur meti ten, nu, nesąmonė. Tai sakau, man tai labai keista trenerio atmazai, tai iš vis kažkai ten sako, karšta buvo. Aš vėl kaip tik ir norėjau klausyti, ką mano, ar keis trenerį italai. Aš manau, kad vienareiškiškai šansų neturi tokio lygio šalis su tokiu tradicijom, neturi spalėti šansų išsilaikyti. Plius Europos čempionai. Absoliučiai nieko neparodė. Karšta, sako, buvo. Tai šveicarai tai atrodo gyvena ten kažkur, tai žinai. Tai jūs pietiečiai ar ne, žinai. Plius 3-5 pas šveicarus kiekvieną dieną. 4 žaidėjus leisti nuo atsarginio suolo, kurie nei minutės nėra sužaidę čempionate, tai reiškia jau visiškas, ta prasme, visiškai tu nesupranti ir nepažįsti komandos, nes tu tiesiog desperatiškus sėjimus darai, ieškai, žaidyvo nu. Bank, ieškai, nu tai ir parodė, kad ieškai, bet nieko tu ten jau nerasi, nes jau viskas. Jau nu, tai Elšalavis leido. Žmogus, aš nežinau, kaip jis išvysi tą Europos čempionatą tiesą. Jis ten realiai klube nieko neparodė šį sezoną, jis ten epizodinis žaidėjas buvo. Bet ten visus, šiaip daugelį futbolininkų perbėgti ten su daugeliu problema, tas pats Retegi. Retegi tai iš vis, nu, nėra tenai... Mes kaip jokam su Ryčiu sakom, nu, tokių malkų tai dar seniai polime, nematėm pas italus. Žaidėjo buvo apie nieką visiškai, ta prasme, kur nu, tu italai garsėdavo ten polėjai, žinai, nuo senų laikų, ten jau tais nuvesniais laikais jau prisiminkim, ten Vieri, Del Piero, Inzaghi, palyginus ten koks Čiro Imobilė. Nes kamata nebūdavo ten kažkoks jau Čiro Imobilė, ten, žinai, jau dieviškas, bet jisai vis tiek tuo savo 20-25 įvarčius kiekvieną sezoną serijoje ją pasiima. O dabar atvažiuoja žaidėjai ten po 7 įvarčius, ten 12 kitas turi. Patys nelabai per tikintis, sezoną. Žinai. Nesuprantu. Nu, aš manau, kad vienintelis žaidėjas, kuris kaip praeitą mes podcastą kalbėjome apie permokėtas sumas, ne, Europos čempionate, tai vienintelis Kalafiori, kuris bus brangesnis, o visi kiti savo kainą numušė ir į kitą pusę nukeliavo. Nu, jis kaip kainos. Ir daržovė, kaip ir nėra iš pigiausių. Kainos sukėlė dabar jo. Tuo tarp mūsų operatorius valo kilimą, kur buvo ištiškęs kebabas gal. Visą naktį prasilinksminės. O su kokiu padažu buvo? Bet kai atvežė tą... Volta, tai tikrai pikantis, kad nuo kilimo, kai kurį kai atvežė tą voltą, žiūrėjau į tą ekraną, kad atidaryčiau duris ir ieškojau tavęs, nu, ekrane, nes laukiamės tavęs. Galvoju, ir taip, žinai, ir taip žiūriu į vieną pusę tą veidą, į kitą pusę, nu, niekaip Ervina, net po savaitgalio nepanašus Ervinas į tą, ir po to pamačiau tą įsikišusią voltą kuprinę, nu, supratau, kad... Ervi, buvai net pažįstama, tiesiog po savaitgalio. Ne, nu, iš tikrųjų, italai ten mirė ir, sakau, vakar tas italiukas svečių tarpė buvo visą vakarą. Dvigubai pylė, jau 9 vakaro, kai baigės grais. Limoncello. Gerai, apie kitas rungtynės pakalbam, bet prieš tai tik tai pasidžiaugsiu, kad vienintelis pasakiau, jog šveicarai laimės mūsų spėlioniai ir dabar jau ten ganėtinu ištikrintai. Atsimini, sakiau irgi. Aš irgi sakiau. Kažką tu kitaip ten pasakai. Aš sakiau, kad šveicarai, bet po baudinių, man atrodo, kažkaip taip. Na, jo, aš tai buvau tikras, kad per pagrindinį laiką spėlionės su 20 taškų pirmaujo, antras Arūnas, kuris čia nebežinau ir dar dalyvauja šitoje laidoje. Dalyvauja. 16. Nerijaus nebeliko. Pas Nerijų 15, kas tiesiog žemą yra. Bet vėl išvažiavęs, dar negrįžo tiksliau iš Estijos, reiškia, kad gal geri rezultatai, nes vakar va ir nekomentavo, tai reiškia geri rezultatai. Kažkas čia įtartino, jo. Žiūrėkit, kitos rungtynės, ten turbūt jau daug daugiau bus ką pakalbėt, mačiau čia, pačio... jeigu galima, jo keiksmažių bus daug, tai... mačiau Ervio išstojimą dėl varo. Kadangi operatorius, kiek žinau, ir mūsų montuotojas, ir ten režisierius neturės laiko montažui, tai stengsis nesikeikti. Bet reikia pradėti nuo pirmo vokiečių įvarčio, kuris buvo 4 minutę. Aš jau jūsų klausiau su Ryčiu,
Yra buvo taip santūriai, bet, nu, aš tai nelabai čia jau fanas tokių pražangų. Nu, bet ten tikrai, nu, kosmosas. Ne, tai pradžiai tai nebuvo labai aišku, matai, paskui šiaip mes, kai pažiūrėjau tą pertrauką, per pertrauką tą visą epizodą, tai Kimikas ten prasižengė, ten buvo pražanga, bet... Blokavo jis, jo, jis blokavo ir neteisingai, panašiai kaip, žinai, lietuviai gal daugiau vis tiek krepšinio taisyklės, didžioji dauguma, taip sakykim, žino, tai panašiai kaip yra krepšinį, ta blokuoja, kai tu blokuoji, tu negali judėti, žinai. Ir ten irgi jo buvo, jisai pradžiui užsiėmė poziciją, jisai galėjo pasislinkti, viskas gerai, bet jis tap tokį judesį dar pečiu. Bet pats epizodas, nu, labai painus buvo dar dėl to, kad mes pradžiui tai nelabai supratom, nes pradžia tai atrodė, kad kameros yra į Gundoganą, kuris prie vartininko, tai ten tai tikrai nieko nebuvo. Šliotterbekas irgi ten šuolyje lipo, užlipo ant gynėjo kūnų, bet irgi nieko nebuvo. Tai pradžiui tai tikrai buvo... Anglo teisėjas tokių nešilpė. Jo, ir buvo sunku suprast. Po to, kai jau pamatėm, kad tas epizodas iš tikro buvo ir tas švilpukas buvo netgi anksčiau, kurį sušvilpė Oliveris šiek tiek anksčiau, tai tada jau tos logikos atsirado daugiau, bet kas blogiausia, tai kad tu normalių pakartojimų negavom. Vat, irgi, sakau, kartais žiūri tą Europos čempionatą, atrodo, kad yra didžiausia scena, ane? Bet kai kada, nu, toks lygis klaustukų kelia irgi ten tų, kas režisuoja, taip toliau. Žinai. Nu, tai gerai, tada kalbam apie tą nuošalę, kur, kur bucas per didelis buvo ir turbūt, kad dėl to nuošalė. Ką manom, Nerijau? Tai jau, man atrodo, visi žinom, ką mes manom apie tai ir tikrai tobulės to klausimu, kažkas turi keistis. Bet, nu, aš išlieku prie savo nuomonės, jeigu jau tokia taisyklė yra, ten centimetras ar metras, jau nieko skirtumo nekeičia, jeigu kitaip taisyklė nėra įvardinta, tai vienas dalykas, antras dalykas, mes jau turime išmokti gyvent prie technologijų, nes patys jas įsileidome, jos buvo neišvengiamos, nes čia galima labai plačiai žiūrėti į tą varą, tai visų pirma, varas tai ne tik tai yra nuošalių fiksavimas, tai yra daug kitų dalykų fiksavimas, tokių, kad daug skaidresnis futbolas tapo, lengviau apsaugoti žvaigždės, į kurias ateina šimtai tūkstančių žiūrovų žiūrėti ir dėl to įsijungia gal televizijos ekraną, nes jis yra tam čempionate. Klubai suinteresuoti išleisti futbolininkus į rinktinės, nes UEFA už kiekvieną futbolininką ar gavusi traumą ar panašiai jo. Moka taip pat didžiulius pinigus ir jiem taip pat reikia, kad tas futbolininkas žaistų rungtynės, nes tai yra marketingas, tai yra na, tiesiog užkurta didžiulis tas produktas, kuris turi veikti ir varas čia neišvengiamas tiesiog. Kad tobulėtis turi, tikrai taip ir jis tobulės ir to, tie centimetrai galbūt ir išnyks. Aišku, norėtųsi, kad tokie įvarčiai nebūtų atšaukiami dėl tokio lygio, ten 2, 3 ar 5 centimetrų nuošalės, bet kol kas turime tai, ką turime. Ir futbolas ir šiaip sporto šaka bent jau anksčiau buvo ta tokia pakankamai konservatyvi, istoriškai mažiausiai taisyklės keisdavosi. Jo, labai nedaug. Dabar su varu jos taip, rekomendacijos atsirado, tų visokių tikrai sudėtinga, bet mes taip pat suprantame, kad ir futbolas pasikeitė, jis tapo daug atletiškesnis ir teisėjams sunku sugaudyti visą tai, tai aš ne prieš varą, tikrai varas tikrai dar yra daug, žinot, kaip skaičiuoji kažkokį dalyką, tai dedi pliusiukus, minusiukus. Tai šiuo atveju minusiukų varas turi, bet pliusiukų ženkliai daugiau. Tai aš, mano pozicija būtų tokia. Na, žinai, emociškai man tai labiausiai kas nepatinka, kas vyksta, kai tu jau kartais ir pats, žinai, komentuodamas, tu komentuoji ir tada jau tas įvartis įvyksta ir nebėra to tokio sprogimo, tos emocijos, nes tu visą laiką turi mintysi tą tokią kažkokią abejonę. Taip, ir labai girdi, žinok, iš komentavimo, žinai, ne tik tėl pasiūs, žinai, bet... Negali džiaugtis iš jo, karto. Jo, įmuši įvartį ir nėra tos fainos komentatoriaus reakcijos, žinai, kur, pavyzdžiui, įspūdinga įvartį įmuši, žinai, jo. Nu ką, lauksim, ką sakys varą, žinai. Jo, tai dažniausiai, vat, ne dabar labiausiai džiaugiesi, tai dažniausiai įvarčiais, kurie būna, tarkim, po kokių va, tolimų smūgių, žinai, toj tokio pozicinį atakų, kur daugiausiai... Kur nebejoji, kad varas sugadins. Jo, kur viskas, kur jau žinai, kad, nu, ten matai 10 perdavimų, aikštės vidury ten švarus gan kamoliai, tai taip toliau įmušė, pramušė, nu, ir tada jau tikrai tu sproksė, dar gražus įvartis, tada jau taip kažkaip tas yra tokia emocija, kad, vat, okei, okay. Bet visur kitur, jeigu ten kažkur tai dar kėlė kamolį, baudos aikšteliai buvo daug surūtis, vėl ieško. Bet dar aš kokam atgal, dvikova nelėti kamolį ar ne. Tai vat aš dar, žinai, Nerijus pasakė, kad daugiau tų pliusų, tai vat klausimas, žinai, aš vėl tas, aš sutikčiau, kad yra tų pliusų, yra pakankamai nemažai, bet nežinau, aš dabar, jeigu man reiktų pasirinkti, su kuo labiau gyventi ar su
teisėjo kažkokiam žmogiškom klaidom, kur ten tu pamatai, kad ten žaidėjas ten tiek buvo per pusę išlindęs ar ten, žinai, 20 cm išlindęs ir jo ten tas pranašumas kažkoks sunkiai įvardinamas, tai aš gal lengviau su tuo gyvenčiau. Jo labiau, kad, žinai, labai dažnai prisimenami tie epizodai, kur ten įvarčio, ten įkrito Lamporto, ten įvartis neuskaitė. Tai viskas, čia jau yra uždarytas klausimas, goal line technology yra ir jinai pasiteisinusi, nieks dėl jos niekada nekalbėjo, kad čia panaikinkim, žinai. Bet man tai labiausiai nepatinka, nu tie tokie, vat, kad yra kažkur visą laiką kabliukai, o tas dar ta nuošlė, tai dar, okei, okay, dabar ten einama prie to, kad gal čia prieisim prie to, kad bus viso to kūno, žinai, nulindimas, kur matuos tik tai nuošlę skaitysis tik tada, jeigu tu tada visu... pirčiukai į kitą pusę atsiras. Bet din, bet čia nebus ta problema. Polimo naudai tiesiog. Bet aš nematau čia problemos didžiulės, nes tu tada matuosi centimetrą ar du ir tu tada sakysi, jo, akivaizdus pranašumas. Tai mes ir norim, kad nebūtų akivaizdaus pranašumo, ar ne? Ir tu tada matysi, kad žmogus visų korpusų yra prieky, okei. Okay. Pranašumas, viskas, su tuo mes gyvenam, pranašumas, ir tu tada supranti, kad tikrai realu, kad ta žaidėjas turi pranašumą. Dabar koks pranašumas, kai žaidėjas 2 cm ir dar pasitinka kamuolį iš ten ateinantį ir dar žengia žingsnį atgal. Mhm. Tai koks čia pranašumas, kaip tu čia gali įvertinti, kad jisai dabar buvo pranašumė kažkokiam. Tai, bet čia tai dar man, dar tą nuošalę, aš sakykime, matėm ir Lukakogi čia juokiamės visi, bet nu, toliau... Tie virpesiai ir tie pirščiukų lietimai kažkokie kamulio. Čia apie baudinį kalbėjo? Jo, ir čia baudinys. Nu, seni, ta prasme, nu, tai per 100 metų iki futbolo, iki var gyvavimo, ar čia būtų baudinys kažkurioje, nors kiekvienoje situacijoje niekada apie tai nebūtų kalbama. Bet ir nežinai, ką norėjau pasiūlyti, palyginti. Mes kalbame apie tuos... kaip sakant, kraštutinumus, ane? Absurdiškus jo. Kraštutinumus, jo. Piršiukai, ten centimetriukai. Aš siūlyčiau palyginti, pavyzdžiui, ir tada gal lengviau bus mums į kažkurią nors pusę nueiti arba ieškoti to viduriuko. Prisimeni Terry Henry ranką, kuris realiai įmetė kamuolį į vartus ir pateko į pasaulio čempionatą. Pateko. Tai turint omeny kainą tų rungtynių, viską sudėjusi, žmonių likimus, profesinius dalykus, ane? Ten be varo absurdiškas nepastebėtas įvartis ir mes kalbam apie kitą pusę varo problemas, tai va to vidriuko ieškojimas yra sudėtingiausia, bet ten lygiai toks pat absurdas be varo, kur varas ten tiesiog užsimerkęs būtų atšaukęs tą vizitą prancūzų į čempionatą ir ten likimus lemia taip pat rungtynių kainą, tai va. Nu tai jo, bet... Kur tas vidurys? Tai vat, bet lygiai taip pat lygiai bus, galim sakyti, lemia ir vat, kad pirštai du kabinti taip, iš metro taip, perdėmas. Taip. Tai vat, sakau, jo, čia geras pastebėjimas, bet žinai, apie vėl, kaip mes čia juokavom, apie Maradonos ranką šneka 100 metų. Tokio įvarčio gyvenime 50, jau daugiau nepamatysim, jo, faktas. Ir dar tiek pat ir kalbės, žinai, ir dar ilgiau kalbės. Tai vat apie tą Henry ranką irgi visą Airiją šneka ir taip toliau, neteisybė, dar kažkas... Bet tai tu su tais kažkaip tu dalykais supranti gyveni, nes nu, tai yra žmogiška. Tai kaip ir žaidėjai klysta ar neikštėjai, taip ir kažkada teisėjai suklysta, treneriai suklysta, nežinau, komentatoriai suklysta, transliuotojai suklysta, visi. Nu, tai tu tada gyveni su tuo. Bet dabar jau čia mes prieisim iki to, kad tuoj visi sprendimai bus motoriški. Kaip sakau, tuoj žaidėjus ten aprengs, ar ten vat, davikliai bus visur ir ten jausi pagal tai ir įspyrė į koją, ar toks spyrimas buvo, kad žaidėjas buvo priverstas nugriūti, ar čia pagal ten kažkokios išmatavimus. Čia pilka zona. Žinai, kas nebelieka to paprastumo, taip. Žinai, kuris dažniausiai ir žavi dalykuose, žinai, tipo. Nu, bet futbolas vis laik ir buvo toksai žaidimas. Taip. Paprastas vis laik kalbėdavom. Žaidimas su kamuoliu. Jo, vis laik kalbėdavom, kad, žinai, va, ten yra privilegijuoti sportai, ar ne, kur ne visi gali, o futbolas vis laik buvo tas toks žemosios, vos ne klasės, žinai, ir tuo ir būdavo visiems smagus. Kad... Todėl jis ir kabina, nes to, žinai, tu pamatai, kaip žaidžiamas futbolas, jo. Tu pats pasiemi kamuolį, eini ir spardai. Gatvė, jo, nesvarbu, turi kažkokį kamuolį, ten pusėgi užaugė ir Brazilų, ir dar kažką ten, net ne kamuolį, ten kažką kojinės siūlų susisukdavo, dar kažką. Aš jau, žinai, žiūriu giliau tada, pavyzdžiui, iš vaikų pusės, žinai, kuo dabar tave gali žavėti futbolą, žinai? Nu, aišku, asmenybė mane, bet kuo tada žavėsis? Norėsi būti varo teisėjai užaugę, žinai, kad peržiūrinėtume epizodus. Vienas iš variantų. Timinėrių vis laik būdavo, sakydavom, futbolė net
kieme, kai žaisdom ir per treniruotę sakydom, ten kažkur truputį šiandien, ne vaistinėgi žaidžiam, taip, tipo, nu, kad, kad nesveria mane čia. Ta pati nevaistinė. Kvadratą gali traukti, jeigu dviem leitimais ištrauki, gali žaisti, viskas. Žaidžiam. Ir ta emocija tada kita, taip, sutinku. O dabar, žinai, viskas, va, ten kažkur tai truputį, nu, bet, ten milimetrus. Aš nežinau, kodėl, bet niekada anksčiau, net ir mum, Ervinai, žaidžiant futbolą, nebuvo... rankos taisyklė tokia sudėtinga, kuri yra dabar. Natūrali padėtis. Išplėtė kūną. Piršiukai rodo taip, kitaip, trečiaip, ranka taip, taip. Kur ranka, kur petis. Nuo taip, kada prasideda ranka, kada judesys, nejudesys. Atstumas nuo kamulio, smūgis, nesmūgis. Kosminė taisyklė, neįmanoma niekam paaiškinti. Čia yra pilkoji zona. Jo. Tiesiog, kaip tu supranti futbolą, vat kaip anglų teisėjas vakar suprato futbolą, realiai nesis atsakingas už galutinį apskritai sprendimą. Taip ir nusprendė. Ranka nenatūralioj pozicijoj, klausimas, vienas bėga taip, kitas bėga galbūt taip. Nu, niekas nebėga kareivėjų. Ten kaip šokiai vandenė, ne, kai iš didelio aukščio. Tai faktas, kad kišenių nėra pas futbolininkus, į kurios galėtų rankas ir... Taisyklės, kad futbolininkas rankas turėtų laikyti už nugaros, irgi nėra. Čia futbolininkai sugalvojo, kad minimalizuotų teisėjų klaidų. Okay. Tos rankos turi būti natūraliai padėti. Bet jeigu mano ranka natūraliai padėti, jinai yra šalia kūno, jinai automatiškai išplečia mano kūną. Taip. Nu, nes jinai šalia kūno ir aš negaliu taip kovoti. Ir arba aš krentu, slysdamas žolę, aš negaliu rankų niekur padėti. Ta prasme, natūraliai pas tave plačiai tada rankos. Tada priėmė tą taisyklę, kad ta remianti ranka ateiti yra natūraližnė. Tai dabar vat, vėl mes turim, vėl dabar tarkim situaciją, kai žaidėjai stovi ant dviejų kojų, mes irgi turim ar nenatūrali padėtis, yra ten tokia, ar ne? Kai žaidėjai vat, čiuožia, ar ne? Šokai viršų, nu. Jo, kaip kai žaidėjai čiuožia, turim irgi tą vieną, taip, kad natūraliai yra viena šita negalite būti pakelta, ten kurie remiesi. Tai gerai, bet dabar kalbant apie va, tai tokius va, šuolius, kur žaidėjai ant vienos kojos, tos natūralios kaip ir nėra išaiškinta. Tai kodėl tada nėra? Tai jeigu mes turim... Tai neįmanoma išaiškinti, tai skirtingai visi šoka. Tai, jo, tai va tada sakau, tai tada mes nu, kažkokį, tai tada apsiribokim arba tiesiog, tada okei, nutariam, kad nesvarbu, kiekviena ranka yra baudinys. Viskas. Nes dar įvernai yra toks dalykas, kur ranka gynėjų, ranka polėjų, jo. Vienoj baudos aikštelėje traktuojama skirtingai, gynėjų netraktuojama šitą ranką, polėjų bet koks lėtimas ranka, jeigu kamuolys jam nukrenta jam pačiam, prie kojų ir jis testa atakos nebegali, tai yra pažeidimas. Gynėjų taip netraktuojama. Jo. Ir tarp, teisėjų, tam pačiam teisėjų man jų gaila, nes jiem tapo žiauri irgi sudėtinga. Tai sunku, tai čia pavyzdžiui teisėjo taigi sprendimas aikštėje tai nebuvo, jisai nepaskyrė 90 tūkstančių, tave jisai nepaskyrė baudinio Oliveris pat. Taip. Jį nusiunčia, tada to parodo tos virpesius, tu pamatai iš pakartojimo, kad tikrai neturi kur atsitraukti. Ir tave jau atsiuntė. Nu ką, man atrodo, ištratėjom pakankamai apie varą. Labai plačiai. Labai plačiai. Ir aptarėm likusius ketvirtfinalius, mes aptarėm Angliją, Slovakiją, Ispaniją, Sakartvelas, bet dar keturios rungtynės bus. Ir gal pradėkim nuo Prancūziją, Belgiją. Ervis, kaip visada, turbūt tarpininkas, Arūno, jo, ar jau tau pačiam leidžia nuspręsti? Ne, Arūnas kažkur čia turi surašęs. Gerai, tai pradedam Prancūziją, Belgiją, aš tai, aišku, parašiau Prancūziją, nors prancūzai, kaip matėm, gal nežvilga kol kas švelniai taip tariant. O belgai? O belgai. Belgai žvilga. Dviejų gaišenų bus rungtynės. O kaip yra, pavyzdžiui, dabar čia yra, tai French fries yra ir dar yra... Belgų bulvytis. Man tai belgų vieną kasą bulvytis eina, tai. Man irgi, bet... Bet pavadinimas French fries, nu. Nu, jie įsigijo tiesiog, žinai. Franšizė nusipirko Prancūziją. Ką mastom? Prancūzai. Ne, tai labai jau šitais belgais pradėjau netikėti. Nu, bus Lukaku atšaukta bankė. Ar jis skaitys Lukaku įvartį? O aš sakau, kad Lukaku, aš kažką apie Lukaku, žinai, ir žiūrim su Kris, ar ne. Tai galos į komandas lieka apie Lukaku. Sakau, kad Lukaku įmuš įvartį, va tokį. O tu sakai, kad atšauks? Ne, tu sakai, kad neatšauks. Aš sakau, kad nebus apskritai. Aš sakau, kad įmuš įvartį ir jį užskaitys. Aš sakau, kad nebus įvarčio Lukaku. Nebus įvartį? Ne, aš sakau, kad Lukaku, nei Belgai, nei Lukaku neįmuša. Ok. Nu, aš linkęs būčiau prie šito paties varianto. Bet o gal po... Bet reikia įdomiau kažką. O ką Arūnas sakė, irgi prancūzus? Aha.
Gerai. Neįmuš, bet tu skaitys, tokį galima mėšauti. Į savo vartus. Tiesiog ateina tiesiog tavo įvartį. Ne, ta prasme, Lukaku smugiuoja, rikošė, tu patenka kamulys į vartus ir ne Lukaku skaito, o kaip autų įvartį. Aš už šitą variantą. Nu gerai. Bet iš karto penkis man taškus rašot, jeigu toks nu jo, tai gal dešimt paimam tada. Ne, penkių už ne, čia galim kokį tris. Ne, čia žiauriai maža tikimybė. Nu gerai, pažiūrėsim ten vėliau, kaip man ten seksis. Gerai, Portugalija, Slovenija, čia turbūt aišku viskas, ne? Portugal. Na kažkaip nesinori spėti ant labai aišku viskas, nors... Nu jo, kažkas čia kips, man atrodo, kad lygios ne, bus tai, pagrindinė laikai. Ne, tai favoritai, kad visi sukristų, tai nėra variantų. Va. O rumunai duos kovos Niderlandam, ką galvojat? Aš tai netikiu rumunais. Nu, rumunais aš irgi nelabai linkęs būčiau tikėti, nes iš esmės manau, kad jie jau savo lubas pasiekė šiame čempionate. Aišku, kamulys apvalus dažnai, tas banalus pasakymas ir rungtynės nu, prasideda 0-0. Nu, rumunijai tai tikrai ne kvadratas pardas. Bet ne, tikrai nemanau, kad rumunam jau viskas šiame čempionate turėtų būti tai paskutinis mačas. Šiaip įdomi pora tokia atrodo Austrija, Turkija, kad ir kaip gerai Austrija atrodytų, bet nu, turkai gali, man atrodo, jiems vieną mačą pasiūlyti. Ne, tai aš tai, pavyzdžiui, labai džiaugiuosi, kad šitą mačą teks komentuoti, nes aš galvoju, čia bus ferverkai. Ne? Aš šiaip galvoju, nes turkai tikrai ne komanda, kur ten gynybų išsigėtų. Ferverkai kortelių? Ar visko turiu omeny, kad ne, visko ten, gali būti, kad toks labai... Trilleris. Jo, kad labai daug emocijų, daug įvarčių, aš galvoju, kokie 4-2, pavyzdžiui, Austrai gali pasimti ten kažkas tokio. Austrai daug presinguoja, turkai nėra ta komanda, kurios ten gynyba labai būtų jau tokia žavinti ir stipri, ir ten žaidėjai nėra aukščiausiai, pas jos visgi tokie labiau grandys to po puolamosios, ar ne, yra stipresnės. Tai aš taip sakyčiau, kad man nusiteikimas pakankamai į tokias rezultatyvias rungtynės. Aš galvoju, kad čia be 5 kokių įvarčių, be 4 bent jau, tai tikrai nebus išeita. Manau, kad bus... Taigi už Austrus, ne tau pozicija? Aš ir pats ir Arūno už Austrus. Aš irgi už Austrus pergalės. Gerai, saugiai, kol kas važiuosiu per šitą spėlionę mūsų. Tai viskas. Man atrodo, kad po to jau pasimatysim aptart ketvirtfinalio, o ne, tai visiems gero futbolo, gerų rungtynių ir... gerų vestuvių, Ervito. Jo. Likite stilingi. Šeštų. Rulėtė? Lažyvas? Lošimo automatai? Twinsbet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.